toks mažas miestas, bet jame yra viskas, ko tau reikia. Man visada gera grįžti ir man gera iš tos jūros tarsi pasimokyti, nes ji kiekvieną kartą yra visiškai skirtinga, ji niekada nėra tokia pati. Klaipėdoj netrūksta to vėjo. Ir būtent jeigu tu turi svajonių, kad ir kokios jos bebūtų, tas vėjas Klaipėdoj jisai tau padeda, jis tave įkvėpia, jis tau neleidžia kažkaip sustingti ir čia yra daug erdvės kurti, todėl Klaipėda visada bus ta vieta, kurioje lengva, gera ir yra palanku kurti ir būti.